Šis vadinamasis Vilties švyturys su įrengtais išsilaisvinimo kalvos akmenuotais takais atsirado 2020 metų pavasarį, kaip dar vienas šios dvasinės erdvės elementas. Jis yra įrengtas ant stambių akmenų kalvos, kurios centre ir stovi šis švyturys. Ši vieta apibūdinama kaip dvasinio išsilaisvinimo kalva, simbolizuojanti dvasinį apšvietimą bei jėgų atgavimą. Čia atvykstantiems žmonėms siūloma užlipus šiais akmenuotais takais prisiliesti prie jo ir palikti visas neigiamas mintis bei emocijas ir siekti teigiamų pokyčių dvasinėme augime bei gyvenime. Čia, kaip matome, yra dvi spalvos likusios, tai reiškia, raudona yra 40 km mūsų, o balta 26 km. Iš pagalių sudėti ir taip nuspalvint, žymėjimas išties išradingas. Dabar su jumis kartu nueisim aplankyti Pirmojo pasaulinio karo vokiečių karių kapus, kur šioje vietelėje ilsisi amžinatilsį ramybėje kritę vokiečių kariai šiame negailestingame kare ir labai liūdna matyti tokį vandalų darbą, bet tokia realybė. Trasa buvo tikrai vaizdinga, buvo ir tokių gražių sodybėlių pažiūrėti, čia derlius visai neblogas. O va čia va palei Nemuną ėjom, tai tikrai labai graži šita vietelė, labai gražiai sutvarkyta žmonių. Čia gyvenantys žmonės matosi tikrai mėgsta labai tvarką. Kaip matote, organizatoriui kūrybiškumo tikrai netrūksta. Kaip prieš tai minėjau, atskiros spalvos, atskiros trasos. Šioje vietoje biškį stabtelėjom, nes čia irgi buvo žymėjimas ir jis atrodė kaip organizatorius dažai spalvos, bet pasirodo čia kaip miškininkų žymėjimas gal. Šis žymėjimas rodo, kad čia eina ir pažintinis takas tuo pačiu. Pažvelkit, koks švarus ir skaidrus upelis. Ant 13 kilometro čia sutikom vietinius gyvenančius gyventojus ir pažiūrėkite, kiek voveruškų gausiai pavyko pririnkti. Vietomis buvo ir privartytų tokių medžių, bei nemažai ir visokių šakų, tai teko kojas kelt aukščiau. Pažvelkit, kokio dydžio skruzdėlynai. Žmonių darbštumui ribų nėra. Pažiūrėkit, kokį bokštelį žmogus susikonstravo. 14 kilometre mus pasitiko tokia kariška maitinėlė. Su karšta arbatėlė, grikiais ir vandeniu. Kircher TFK 250 serijinė gamyba prasidėjo nuo 1980 pabaigos. Tokios virtuvės yra suprojektuotos vienu metu pamaitinti maždaug 250 žmonių. Šio tipo virtuvės turi 4 katilus. Pavyzdžiui, šis modelis turi keletą nerūdijančio plieno katilų, kaip čia matome viso yra 4. 2 dideli katilai maisto gamybai dažnai apie 60-70 litrų talpos kiekvienas ir 2 mažesni katilai arbatoms ir įvairiems skysčiams maždaug bendras tūris gaunasi 50-60 litrų. Mercedes-Benz Unimog U5000 šie modeliai rinkoje pasirodė nuo 2002 metų. Tai didelio pravažumo visų 4 varomųjų ratų kariniai automobiliai skirti krovinių transportavimams, specialiosioms užduotims ir karių transportavimams, atliekant užduotis sunkiai pasiekiamose vietovėse. Lietuvos kariuomenė taip pat naudojamas ir kaip medicininiai evakuacijai. Jo krovinių platformoje gali tilpti apytiksliai 10-16 karių su visa ekipuote. Variklis 4,8 litro, 4 cilindrų, turbodizelinis, galia apie 218 arklio galių. Čia mums draugiškai mojuoja, kas ėjo 26 km. Atsigėrėm greit arbatėlės ir maunam, kad netrukdyt. Šiame maitinėlės punkte taip pat buvo ir antrasis atžymos taškas. Čia originalus organizatorių plakatas. Kiekvienas punktas su tikrais kariais, dar geresniam įspūdžiui. Šioje vietoje Tomas rodo, kur yra maitinimo vieta mūsų, kur mes dabar esame ir kiek mums dar reikia nueiti kokį ratą.
Ir pasirodo, ta mašinėlė karių biški buvo užstojus mums šitą žymėjimą ir mes nematėm ir net ten buvom nuėję, tada apsisukom, grįžom atgal ir ėjom toliau. Toliau traselė ėjo tokiais nelygiais kupstais, tai kuo įdomesnė danga, tuo smagiau darosi. Vienoje vietoje čia vedė tokiais statesniais šlaitais, tai čia ir vėjas didesnis buvo ir pats vaizdas nuo viršaus tikrai buvo gražus. Nenoriu nieko slėpti, tai pasakysiu, kad priėjom tokią sankryžą, kur buvo kelias tiesiai ir į kairę. Ir žymėjimo nematėm ir nežinojom, kur eit. Ir pasirodo, tas kelias, kur buvo tiesiai ir buvo teisingas, nes tolumoje buvo nuspalvintas medelis, bet nematėm iš ten. Toliau einant bandžiau vartyti visai žemėlapį ir suprast, kur eit, o Tomo pastebėjimai buvo geri, kad nėra matyt kur šiaurė ir mastelis nėra aiškus. 20 kilometras, kiek nuotykių patirta ir kiek dar laukia. Kalbėti koja nutrynė labai, taip, batai nelabai tinkami, šiaip viskas gerai. Tai va, toliau žygiuojam, žiūrim, kas čia bus toliau, nes laiko neturim, turim skubėti. 20, va. Taip, va. 2-0. Vietomis buvo ir tokių statesnių nuokalnių. Tęsdami žygį toliau sutikome 2 motokrosinių motociklų vairuotojus, kur kaip pasirodo vienam iš jų kelionė jau buvo baigta ir tęsti toliau nebegalėjo. Nes jis bandė pervažiuoti visą tą balą, kurią dar parodysime, o vienas iš vairuotojų taip pat matosi buvo ir operatorius. Ir štai ta bala, kurią bandė įveikti tie motociklininkai, vienam pavyko, kitam nelabai, o mum keliukas eina dešiniau ir kaip organizatorius nemelavo, bus upelis, kur reikės peršokti, tai va čia va ta tokia įdomesnė vietelė. Ačiū labai, Andriui. Nes aš matai koja, matai skauda. Čia iš kito kampo matosi, kaip darbštieji bebrai pasidarė savo užtvanką. Bet nemaža čia užtvanka, nesakyk. Nemaža. Taigi, dar čia sunkėsi, matai man buvo. Toliau beeinant sutikom didingąjį ąžuolą. 150 turėjo švies jau. Dabar eisim pro Likieką, nedidelį kaimelį ir to pačiu žymėjimas čia buvo su rodiklė. Šioje vietoje irgi mes susiklaidinom, buvo 2 keliai, vienas tiesiai, kitas į kairę ir rodiklė prieš tai rodė eiti į kairę, tai jau į kairę. Ten neradau nieko, apsisukau, tada grįžom, ėjom tiesiai, ieškojom ant šitų medžių žymėjimo, taip pat nieko nematėm ir nežinojom, kur toliau eiti. Ir pasirodo, tolumoje tiesiai einant buvo žymėjimas, bet jis buvo itin toli. Šiam žygiui oras buvo kaip užsakytas ir saulė danguje švietė ir tokie vaizdai gražus, pasaka buvo eiti. Šioje vietoje galvojau, gal organizatorius čia 25 km atkarpą atžymėjo, pas Tomą rodė apie 23,6, tai gal ir panašiai. Gyventojų čia daug nėra, čia toks ramus, jaukus kaimelis. Šioje vietoje supratom, kad su visais nuklydimais ir aplankymais įvairių vietų mums kontrolinių punktų jau nebėra. Žinoma, kontroliniai punktai tikrai padėtų nepaklysti tam tikrose vietose, bet likom atskirai, tai orientuosime savarankiškai. Žygyje kartais norisi kažko lengvo, kad neapkrauti skrandžio per daug, tai va tokios tairelės pats tas. Pakeliui beeinant buvo ir daugiau tokių kryžių. Čia ir toliau bandėm žiūrėti žemėlapį, va tie apskritimai tai yra kontroliniai punktai ir net neįsivaizdavom, kurioj vietoj mes čia esam, ar tam punkte. Tai žiūrėjom ir medžiuose sekėm žymėjimą, žymėjimas kai kur tikrai buvo geras, nieko negaliu sakyti. Ačiū visiems, kas prenumeruojate šį kanalą. Ir šioje vietoje jau pasiekėme 30 km distanciją ir šioje vietoje ir pabaigsim šį video. Kas nematėt pirmos dalies, taip pat prisegu ją čia. Ir iki susitikimo kitoje dalyje.